Labadiena, gerbėmieji klausytojai. Aš esu gydytojas Andrius Žučenka ir šiandieną norėčiau jums papasakoti apie ūminę mielo leukemiją. Prieš pradedant mano pranešimą visada noriu priminti ir šiek tiek nusikelti į istorinę šitos lygos apžvalgą. Tai iš tikrųjų pirmieji aprašyti atvejai mus nukelia dar į 19 amžių ir 19 amžiaus viduryje iš tikrųjų jau buvo keletą paminėtų atvejų, tai yra sunkus pacientai su labai padidėjusiom blužnimis ir jau tada matomais akivaizdžiais kraujo spalvos pokyčiais. Ir profesorius Virchovas 19 amžiaus viduryje stebėjo tų pacientų kraują naudodamas mikroskopą ir matė, kad jų kraujyje tikrai yra labai labai daug baltųjų kraujo kūnelių ir iš esmės tas ir sukeldavo net ir akivaizdžius kraujo spalvos pokyčius ir dėl to pati liga buvo pavadinta leukemija. Iš esmės tai yra graikų kelių žodžių darinys, reiškiantis baltą kraują. Toliau buvo tobulinama kraujo tepinėlio technika ir iš tikrųjų jau tuo metu buvo nustatyta, kad kaip ir pati kraujodara, taip ir pati liga žmogaus organizme atsiranda kaulų čiulpose. Tai yra pagrindinėje laboratorija arba kitaip tariant mūsų fabrike, kuriame ir vyksta visų kraujo ląstelių gamyba. 19 amžiaus pabaigoje pagal savo klinikinę eigą ir simptomų ūmumą leukemijos buvo suskirstytos į ūmines, tai yra tokios agresyvios eigos su ūmių simptomų atsiradimu ir labai agresyvia klinikinė eiga ir lėtinės, kurios pasireikšdavo gerokai lėtesnę simptomų progresijos laiku, na ir švelnesnę klinikinę eigą. Na ir 19 ir 20 amžiaus sanduroje iš tiesų jau tada buvo išskirtos pagrindinės ūminės leukemijos dvejos rūšis, tai yra mieloblastinė ir limfoblastinė. Tai būtent šiandieną mes kalbėsime apie mieloblastinę ūminę leukemiją. Kad geriau suprasti pačios lygos atsiradimą, jos patogenezę ir vystimasi, pirmiausia, reiktų trumpai žvilgtelti į bendrai schemą kraujodaros, kuri vyksta kiekvieno žmogaus organizme. Tai tam iliustruoti iš tikrųjų geriausiai tinka turbūt medžio fragmentas ir iš esmės pagrindinė šaknis, na ir kamienas, nuo kurio ir toliau skyla visos kitos šakos, tai yra būtent daugiagalė kamieninė kraujodaros ląstelė, kuri gyvena kaulų čiulpose. Ta ląstelė toliau dalyjasi į pirmtakus ir jau tie pirmtakai turi priskirtą šaką. Tai šakos yra dvi, tai yra mieloidinis kamienas ir limfoidinis kamienas. Limfoidinis kamienas, kuris yra jum dešiniausiai, iš tikrųjų duoda pradžią ir vėliau bręsta iki jau brandžių savo funkciją galinčių atlikti imuninių ląstelių, vadinamųjų limfocitų. Tai jų yra pagrindinės kelios rūšis, tai yra T, B na, ir NK ląstelės. Tai apie jas mes daugiau šiandien nekalbėsime, o gilinsimės būtent į kitą, tai yra mieloidinį kamieną, kuris, kaip matot, yra didesnis. Mieloidinis pirmtakas vėliau toliau bręsta, dar labiau skyla į kelias šakas ir galiausiai mes turime galutinai subrendusias sveikas savo numatytą funkciją galinčias atlikti kraujodaros ląsteles. Tai yra monocitai, tai yra neutrofilai, tai yra dviejų rūšių ląstelės, ypatingai neutrofilai yra svarbus, kurie atlieka kovos su bakterijomis, su grybeliais funkciją. Tai yra labai labai svarbu ir iš esmės tai yra pagrindinis veiksnys leidžiantis mums apsisaugoti nuo šitų mažų mikroskopinių sukėlėjų. Kitos svarbios ląstelės yra raudonieji kraujo kūneliai,
kurie subręsta ir geba pernešti deguonį mūsų organizme. Ir taip pat tam tikros atplaišėlės arba vadinamieji trombocitai, kurie vaidina svarbų vaidmenį kraujo krešėjime, formuodami krešulius ir palaikydami normalią krešėjimo funkciją. Pati ūminė mieloleukemija iš esmės tai yra pirmtakų liga, mieloidinių pirmtakų liga, tai yra mieloidinio kamieno jaunų ląstelių vėžinis susirgymas, kurio metu tie pirmtakai dauginasi neribotai. Juose dėl įvairių genetinių pažaidų sutrinka labai svarbus mechanizmai, dėl kurių iš esmės ląstelė geba daugintis neribotai ir savaime nemiršta, taip kaip yra sveikose ląsteliuose užprogramuota tokia jų veikla ir išeitis. Ir kitas svarbus dalykas yra tai, kad šitie jauni navikiniai pirmtakai, vadinamieji vėžiniai blastai, mieloblastai, jie negali subręsti iki brandžių savo numatytas funkcijas atliekančių kraujo ląstelių. Taigi, iš esmės, mes turime daugybę piktybinių jaunų kraujodaros ląstelių, kurios yra priskiriamos mieloidiniam kamienui, jos dauginasi neribotai ir nebręsta. To pasekoje kaulų čiulpai iš esmės yra pilnai užkemšami šiomis didelėmis piktomis vėžinėmis ląstelėmis ir tokiu būdu yra visiškai sutrikdoma normali kraujodara ir sveika kraujo ląstelių gamyba. Kraujodaros medija iš esmės būtent apibrėžtose vietose įvyksta tos pagrindinės genetinės pažaidos, dėl kurių nustoja tie pirmtakai bręsti ir nustoja ir išlaiko savo nuolatinį dauginimas. Tos genetinės pažaidos gali vykti ir ankstesnė ir jaunesnėse ląstelėse arba šiek tiek labiau pabrendusiose. Tai nuo to tiesiog priklauso, kokia gita ūminės mieloleukemijos rūšis. Iš klinikinės pusės iš tiesų tai yra labai greitai progresuojanti piktybinė liga. Jos negydant, iš tikrųjų simptomai atsiranda ir jie blogėja labai greitai. Ir vidutinis išgyvenamumas tokių pacientų dėja yra labai trumpas, apie kelis mėnesius. Pagrindinis veiksnys yra be abejonės jau mano minėti vėžiniai blastai, vėžiniai mieloblastai, kurie iš esmės sutrikdo bet kokią normalią kraujodarą kaulų čiulpose. Ir be abejonės iš to seka visa simptomų paletė, apie kurią mes ir dabar pakalbėsime. Taigi, kuom iš esmės gali skūstis ir kokiais simptomai gali pasireikšti pacientui sergančiam ūminę mieloleukemiją. Kaip minėjau, pagrindinė šitos ligos išraiška ir įreiga yra būtent dėl sutrikusios kraujodaros. Ir esant sutrikusiai kraujodarai, mūsų pacientui pradeda trūkti visų pagrindinių kraujo ląstelių. Tai pirmiausia, tai yra raudonųjų kraujo ląstelių arba eritrocitų trūkumas, kuris pasireiškia vadinamąją mažakraujystę arba anemiją. Taigi, iš esmės, bendrai visame organizme trūksta deguonės, tas gali pasireikšti dusuliu, galvos svaigimu, dideliu nuovargiu, dažnu širdies plakimu. Trūkstant trombocitų, tai yra būtent krešėjimą užtikrinančių kraujo elementų, be abejonės atsiranda įvairūs bėrimai, kraujavimai, kurie gali pasireikšti kraujavimu iš nosies, iš burnos, su šlapimu, su išmatomis, kiti gyvybei pavojingi kraujavimai, pavyzdžiui, į galvos smegenis. Odoje atsiranda akivaizdžių mėlynių savaiminių be kažkokios traumos. Na ir trečia ląstelių grupė, kurios trūksta pacientų sergančiam ūminę mieloleukemiją, tai yra būtent neutropenija arba kitaip neutrofilų sumažėjęs skaičius. Ir be abejonės trūkstant neutrofilų mūsų pagrindinių natūralių antibiotikų, pacientai, labai didelė dalis jų vienai par kitaip pasigauna infekciją. Tos infekcijos gali būti vietinės, pavyzdžiui, kaip poodyje pūlinys, arba tarkim plaučių uždegimas, arba tai gali būti sunki sisteminė infekcija, kaip kraujo užkritimas, vadinamasis sepsis.
Kita simptomų grupė tai yra krešėjimo sutrikimai. Be abejonės, krešėjimas gali būti sutrikęs ir dėl mažų trombocitų, bet krešėjimo sistemoje dalyvauja ir daug kitų labai svarbių krešėjimo baltymų ir tam tikros ūminės mieloleukemijos rūšis būtent ir pasižymi tuom, kad labai sutrikdo na, bendrai visą krešėjimo kaskados veikimą. Tai yra iš esmės visas krešėjimo kelias tampa sutrikęs, tokiu atveju mes galime na, turėti gyvybei pavojingų kraujavimų arba atvirkščiai dėl to krešėjimo sutrikimų gali būti būtent ir padidėjęs krešėjimas ir šiuo atveju formuotis kraujo krešuliai ir vykti vadinamosios trombozės. Nors pagrindinės ligos ląstelės ir jų kiekis didžiausias yra būtent kaulų čiulpose ir kraujyje, kai kuriais retesniais atvejais, na, tie vėžiniai blastai, jie gali iš kraujo pereiti į kitus organus. Ūminiai mieloleukemijai, na, dažniausiai tie blastai gali patekti į dantenas, į odą arba paodį, į kepenis arba blužnį, arba greičiau, bet ir į bet kurį kitą organą ir ten, na, suformuoti jau auglį. Tai yra tokia ląstelių sankaupa masė. Svarbu suprasti, kad na, vėžiniai blastai yra labai didelės ląstelės ir greitai besitauginančios ląstelės. Jose yra labai daug medžiagų apykaitos produktų. Ir iš tų ląstelių, kurių dalis ir savaime žūsta, kitos toliau smarkiai dauginasi, na, iškrenta labai daug tų medžiagų apykaitos produktų. Viena iš tokių yra šlapimo rūgštis, kurios padidėjimas iš tikrųjų gali sukelti ir inkstų pažeidimą. Na, ko pasekoje mes galime turėti ir kitų medžiagų apykaitos produktų ženklų padidėjimą. Na ir iš esmės visiškai sutrikdoma yra organizmo homeostazė, tai yra balansas, pusiausvyra tarp šarmų rūgščių ir įvairių medžiagų apykaitos produktų. Kita simptomų grupė yra nervų sistema, nervų sistemoje pasireiškiantys simptomai. Kaip minėjau, retais atvejais, bet ūminės mieloleukemijos ląstelės gali pereiti ir galvos smegenis, na ir tenai sukelti vadinamą jau neuroleukemiją. Arba simptomai nervų sistemoje gali pasireikšti ir dėl kraujavimo į galvos smegenis, arba dėl infekcijos, na ir kitų medžiagos apykaitos sutrikimų, sukeliamų būtent ūminės mieloleukemijos. Tai bendrai iš tikrųjų dauguma pacientų na, tikrai turi rimtų ir gyvybei pavojingų būklių ir dėl to tikrai jie nesijaus gerai. Tokie pacientai neretai patenka pirmiausiai į priėmimo skyrių ir jau iš jo tiesiai pas mus na, arba per skubę hematologo konsultaciją. Laimei tai yra palyginus reta liga ir nors tai yra dažniausia ūminė leukemija suaugusių tarpe, tai yra iš esmės apie 80% ūmių leukemijų suaugusių tarpe yra būtent ūminė mieloleukemija. Sergamumas visgi yra retas, tai yra vidutiniškai apie 3-5 atvejus 100 tūkstančių gyventojų, na ir Lietuvoje per metus vidutiniškai nustatoma yra apie 100-120 naujų ūminės mieloleukemijos atvejų. Serga vyresni pacientai iš tikrųjų, vidutinis amžius yra apie 65-68 metus. Bet tai nereiškia, kad liga nesirga ir jaunesni pacientai, tikrai mes turime ir gerokai jaunesnių atvejų, bet tai yra gerokai rečiau. Tad na, didžioji dauguma ūminės mieloleukemijos pacientų visgi yra vyresni pacientai ir na, iš to kyla na, labai daug iššūkių susijusių su gydymu ir prognoze, apie kuriuos mes pakalbėsime šiek tiek vėliau. Kaip ir daugumoje kitų kraujo sistemos ligų, iš tikrųjų vyrai serga šiek tiek dažniau negu moteris. Ir tas santykis yra, na, taip pat kažkur 5:5. Švedijos leukemijų registras iš tikrųjų yra na, labai didelis ir tikslus. Ir jų išspausdinti duomenis iš tikrųjų
šitame grafike ženkliai ir akivaizdžiai parodo, na, kaip didėja sergamumas ūminė mieloleukemija priklausomai nuo amžiaus. Jeigu atkreipsite dėmesį, nuo 20 iki 40 metų, na, tas susirgymo skaičius yra labai labai nedidelis ir jau nuo 45, nuo 50 metų pradeda augti, o ypatingai šoka į viršų nuo 60-65 metų. Atkreipkite į tai dėmesį. Ir be abejonės, kaip ir minėjau, kad vyrai, na, vis dėlto serga dažniau negu moteris mėlynos spalvos kreivės. Taigi, kaip mes tyriame pacientus, kuriamės įtariam ūminę mieloleukemiją, kaip mes patvirtinam diagnozę, tai iš tikrųjų tai yra, na, santaros klinikų, hematologijos, onkologijos ir transfuziologijos centro algoritmas, kuriame iš esmės mes matome labai didelę tyrimų panelę. Tai, na, pagrindinis tyrimas be abejonės tai yra bendras kraujo tyrimas, kurio metu mes įvertinam visų kraujo ląstelių skaičius ir pokyčius. Kartu atliekame tepinėlį, kurio metu per mikroskopą yra įvertinama kraujodara, nes kartais aparatas, kuris skaičiuoja kraujo ląsteles, kraujo tyrime, ne visada mums gali atsakyti, kokias ląsteles jisai mato. Be abejonės, kraujas, na, yra tik tais atspindys to, kas vyksta kaulų čiulpose, dėl to ūminės mieloleukemijos patvirtinimui, na, praktiškai visada mes turime atlikti kaulų čiulpų tyrimą, tai yra skystąją dalį, imame iš, na, dubenkaulio užpakalinės dalies, tai yra saugi procedūra. Ir jos metu paimami keli mililitrai to skystojų kaulų čiulpų dalies, kurie jau irgi yra specifiškai vertinami. Vertinami mikroskopu, atliekami specifiniai dažymai, taip pat, na, labai svarbus kiti tyrimai, kurių metu mes galime nustatyti ląstelių kilmę, kuriam kamienui priklauso. Jeigu tai yra blastai, tai jeigu jie yra, ar jie yra mieloidinio kamieno, ar jie yra limfoidinio kamieno, tam kartu mums gali padėti ir specifiniai dažai, bet tai šiek tiek vėliau jums dar papasakosiu. Kitas svarbus dalykas tai yra genetiniai tyrimai. Be abejonės, patvirtinus diagnozę iš kaulų čiulpų tyrimo, mums taip pat yra labai svarbi informacija, kurią mes turime sužinoti per, na, gana greitą laiką, per kelias dienas, kuris ir atsakymai, kurie iš esmės lemia optimalią gydymo taktiką. Tai šiuo atveju yra tyriamos paciento vėžinių blastų genetinės pažaidos. Ir remiantimis jau nustatytomis tomis pažaidomis mes galime rinktis optimalią gydymo taktiką ir pasiūlyti pacientui tokiu atveju net didžiausius šansus pasveikti. Be minėtų kaulų čiulpų, kraujo tyrimų, be genetinių tyrimų, taip pat mes įvertiname ir, na, visų organų veiklą, remiantis įvairiausiais biocheminiais ir kitokiais tyrimais. Jeigu reikia, atliekame ir instrumentinius tyrimus, tai yra vaizdinius, plaučių funkcinius tyrimus, širdies echoskopiją įvertinti jos veiklai ir pajėgumui. Įvertiname, ar pacientas neturi svarbių infekcijų, tokių kaip hepatitai, živ virusas, kitos virusinės ligos, be abejonės nustatome kraujo grupę. Jeigu tai yra pacientas, kuriam mes planuojame kaulų čiulpų transplantaciją, tai paprastai tai yra geresnės fizinės būklės pacientai, jaunesni, bet vėlgi dabar iš tikrųjų jau pacientai ir virš 60 metų, o kai kuriais retais atvejais netgi ir virš 70 metų gali būti transplantuojami ir jiem atliekama kaulų čiulpų transplantacija. Tai tokiu atveju iš tikrųjų dar prieš pradedant gydymą mes pradedame ir, na, galimai potencialaus kaulų čiulpų donoro paiešką. Pirmiausia yra tipuojami broliai ir seserys pagal pagrindinius leukocitų antigenus, tai yra būtent tas suderinamumas renkantis kaulų čiulpų donorą.
Tai jeigu broliai ir seserys visgi nėra tapatus, o tikimybė, kad jie yra tapatus, yra na, 25%, taip labai teoriniais modeliais, tai visgi jeigu mūsų pacientas neturi tapačių brolių seserų, tuomet mes pradedame negiminingo donoro paiešką, pirmiausia Lietuvos, o vėliau jau ir pasauliniuose kaulų čiulpų donorų registruose. Taigi, kaip iš esmės gali atrodyti paciento sergančių ūminė mieloleukemija kaulų čiulpai ir kokiegi yra na, diagnostiniai kriterijai. Tai pagrindinis kriterijus iš tikrųjų, kad kaulų čiulpose daugiau nei penktadalis ląstelių nustatomų yra tie vadinamieji vėžiniai mieloidinės eilės blastai. Tai paveikslėliai po kairę jums parodo, kaip iš tikrųjų atrodo na, kraupiai paciento skystoji kaulų čiulpų dalis. Iš esmės viskas yra užkimšta didelėmis, akivaizdžiai nebrandžiomis ląstelėmis su labai dideliu branduliu ir įvairios dalinimosi fazės matosi iš tikrųjų šitame paveikslėlyje. Antrame nuo kairės paveikslėlį yra matyti būtent jau nebeskistoji, bet kaulų čiulpų ėminio kietoji dalis arba trepano bioptatas, tai yra mažytis dubenkaulio fragmentas, kuris irgi yra specifiškai dažomas ir gydytojų patologų vertinama visa kraujodara, tai irgi na, daugiausiai vietos užima būtent didelės navikinės mieloidinės eilės jaunos nebrandžios ląstelės. Po dešinę, tai yra jau mano minėtos specifinės cheminės reakcijos, kurių metu ląstelės gali dažytis arba nesidažyti specifiniais dažais ir būtent pagal tą dažymosi pobūdį, na, taip pat galime įvertinti, kokiam kamienui priklauso tos jaunos nebrandžios ląstelės, ar tai yra mieloidinis, na, ar limfoidinis. Bet be abejonės dažų reikšmė šiek tiek yra sumažėjusi, kadangi turime labai kitą modernų metodą, tai yra vadinamąją tėkmės citometriją. Šis metodas iš tikrųjų yra paremtas tuom, kad ant ląstelių paviršiaus yra labai specifiniai žymenys, tam tikri baltymai, kurie yra būdingi ląsteliai, kurie priklauso vienam ar kitam kamienui ir priklauso tą baltymų raišką ant ląstelės paviršiaus ir nuo brandumo. Tai iš esmės tiek mieloidiniai, tiek limfoidinio kamieno ląstelės turi sau būdingą tų paviršiaus baltymų rinkinį ir taip pat jaunesnės ląstelės turi vienokius žymenis, brandesnės ląstelės kitokius žymenis. Tai iš esmės šituo metodu ir yra nustatoma kokius žymenis ir kiek ląstelių turi ant savo paviršiaus. Ir pagal tai yra išskiriamos tos ląstelių grupės ir kaip matote šitame paveikslėlyje, pirmame iš tų šešių langelių, na, žaliai yra apibrauktas vadinamasis blastų langas. Tai iš tikrųjų tiek daug blastų, na, vienintelė tik būklė ir gali iš esmės sukelti, tai būtent yra ūminė leukemija. Na, ir kituose langeliuose, jeigu matot, pagal tam tikrus žymenis yra, na, aiškiai panašu, kad pagal tą žymenų rinkinį, tai yra būtent mieloidinės eilės jaunos nebrandžios ląstelės. Tai tokiu atveju mūsų pacientas tikrai serga na, ūminė mielo leukemija. Jeigu tai būtų kitokia leukemija, be abejonės kitoks būtų išsidėstimas, mieloidinės eilės žymenų, tos ląstelės neturėtų, jos turėtų kažkokius tai kitokius žymenis ir be abejonės diagnozė jau galėtų būti visai kitokia. Kaip ir minėjau, prie ištyrimo plano, be abejonės labai svarbu vaidmenį šiuo metu vaidina genetika. Tai pirmiausia, tai yra na, smulkesni genetiniai pažeidimai, kurie iš tikrųjų yra nustatyta, kad lemia keletą svarbių veiksnių. Tai yra gydymo atsaka ir gydymo prognozė, vertinant, kokia yra rizika lygai vėl sugrįžti po to, kai buvo pasiekta remisija, pilna remisija. Tai nors žymenų tų genetinių pažeidimų yra iš tikrųjų labai didelė įvairovė, ne visi jie yra prognostiškai svarbus. Tai yra nėra dar iki galo nustatyta, kokią reikšmę turi na, vienokia ar kitokia genetinė pažaida mūsų paciento vėžinėse ląstelėse. Bet
Iš tikrųjų, tos, kurios yra jau prognostiškai įrodytos, kad yra svarbios, kad jos lemia gydymo taktiką ir tolimesnę mūsų gydymo planus tolimesnius, tai iš tikrųjų jie būtinai turi būti atliekami kuo anksčiau, kad mes turėtume detalų, na, genetinį paciento vėžinių ląstelių rinkinį ir galėtumėm pasirinkti jam tinkamą taktiką. Be šitų smulkių genetinių pažaidų taip pat mes vertiname ir, na, jau pačias didžiausius pakitimus genetinės medžiagos mūsų pacientų vėžinėse ląstelėse, tai jau visos didelės chromosomos pakitimai. Tai iš esmės, na, kiekviena ląstelė turi po 2 rinkinius, po 23 chromosomas ir mes vertiname bendrai, kaip jos atrodo. Ir čia yra labai svarbu ir mes matome, na, visos chromosomos arba didelės dalies iškritimus. Tai tose chromosomose yra tūkstančiai genų ir kuomet mes turime, na, tokius didelės genetinės medžiagos netekimus, tai iš esmės kartu su tomis chromosomomis, na, kartu vėžinės ląstelės ir atsikrato visų galimų genų, kurie stabdo ląstelės dauginimosi ir tokiu atveju tokie visi mechanizmai svarbiausiai ir iškrenta ir mūsų vėžinė ląstelė tampa visiškai nepriklausoma ir gali elgtis kaip tik nori. Be abejonės, tokie dideli genetinės medžiagos netekimai paprastai dėja yra siejami su prastesne prognoze, tai yra blogesnių atsakai gydymą, didesnė tikimybė, kad liga sugrįš pasiekus tą remisiją. Taigi, nustačius ūminės mieloleukemijos diagnozę ir jau turint genetinius atsakymus iš tų vėžinių ląstelių, iš esmės mums reiktų klasifikuoti ir priskirti pacientą tam tikrai ūminės mieloleukemijos porūšiui tam tikram. Ir šiuo metu pagal pasaulinės sveikatos organizacijos naujausią leidimą, iš tikrųjų, ūminė mieloleukemija yra skirstoma į 4 pagrindinės grupės. Tai pirmoji yra būtent ūminė mieloleukemija su genetiniais pakitimais. Tai yra būtent tai, ką jums ir minėjau, kad kai kurie genetiniai pakitimai turi jau aiškiai nustatytą ir įrodytą prognostinę vertę. Ir tokiu atveju, turint tuos žymenis, tokie pacientai yra būtent priskiriami šitai ūminės mieloleukemijos kategorijai. Tie pagrindiniai žymenis yra iš tikrųjų įvardinti jum dešinėje lentelėje. Antroji grupė tai yra ūminė mieloleukemija su mielodisplaziniais pokyčiais. Iš esmės, į šią kategoriją patenka tie pacientai, kurie prieš jiem diagnozuojant ūminę mieloleukemiją, jie sirgo kita kraujo liga, paprastai mielodisplastinių sindromų. Tai vėlgi yra liga, kurios metu yra sutrikusi kraujodara kaulų čiulpose, bet nėra tokio didelio vėžinių ląstelių skaičiaus kaip prie ūminės mieloleukemijos. Ir tas mielodisplastinis sindromas gali transformuoti su ūminė mieloleukemija. Na ir tokiais atvejais pacientas bus priskirtas šiai kategorijai. Trečia grupė ūminės mieloleukemijos pacientų iš tikrųjų yra tie, kurie prieš jiem diagnozuojant ūminę mieloleukemiją yra gydyti chemoterapiją arba spindulinę terapiją. Tai yra tie gydymo metodai iš tikrųjų, kurie yra siejami su didesne rizika, kad ateityje, na, išsivystys tam tikros genetinės pažaidos kraujodaros ląstelėse, kurios gali lemti susirgimą ūminę mieloleukemiją. Tai vėlgi, tai yra tokia kaip antrinė ūminė mieloleukemija, susijusi su prieš tai taikytų gydymų. Tai vėlgi, tai yra labai svarbu susirinkti visą detalę informaciją apie pacientą, vadinamą anamnezę. Na ir kuomet mes pacientų ūminę mieloleukemiją negalime priskirti nei su genetiniais pakitimais, nei su mielodisplastiniais pokyčiais, nei prieš tai buvo taikytas kažkoks gydymas, tai tokia ūminė mieloleukemija yra tiesiog kitaip neklasifikuojama. Be abejonės, klasifikavus ir diagnozavus ūminę mieloleukemiją, mums reikia įsivertinti ir jos riziką. Tai iš esmės mes turime vadinamąją genetinę riziką,
Tai būtent pagal tuos genetinius pažeidimus, kuriuos mes nustatome iš karto prieš dar pradedant gydimą, mes jau galime pacientą klasifikuoti į tam tikrą rizikos grupę, remiantis tom genetiniam pažaidom. Tai iš tikrųjų išskiriamos trys pagrindinės, tai yra palanki arba gera, vidutinė ir nepalanki arba bloga. Tai gerai grupiai priskiriamos tam tikros genetinės pažaidos, kurios iš esmės yra siejamos su geru atsaku į standartinį chemoterapinį gydymą ir pasiekus tą atsaką, pasiekus remisiją, iš esmės tikimybė, kad liga sugrįš, yra mažesnė ir daliai tų pacientų iš tikrųjų neprireikia kito žmogaus kaulų čiulpų transplantacijos ir tai yra labai svarbu. Tuo tarpu vidutiniai, o ypač blogai rizikai priskirti pacientai dėja turi mažesnius šansus pasiekti tą remisiją, ypač pacientai priklausantis blogai rizikos grupiai, o net ir pasiekus remisiją iš tikrųjų yra didelė tikimybė, kad liga atkris. Ir šitie pacientai iš tikrųjų turi keliauti į kito žmogaus arba kitaip vadinamą alogeninę kaulų čiulpų transplantaciją su tikslu, kad liga nesugrįžtų ir mes maksimaliai sumažintumėm tą atkryčio tikimybę. Klinikiniai faktoriai, kurie ir vardinti kairėje, iš tikrųjų vienas iš pagrindinių yra vyresnis amžius. Kuo yra vyresnis paciento amžius, tuo jam yra sudėtingiau toleruoti chemoterapinį, intensyvų chemoterapinį gydymą ir tokiu atveju iš tikrųjų renkamasi švelnesni gydymo metodai, kurie be abejonės pasižymi šiek tiek mažesnę pasveikimo tikimybę. Taip pat yra svarbi ir pacientų fizinė būklė ir jų rezervai, kadangi jeigu pacientai yra labai mažai judantis arba visai nejudantis prikaustyti prie lovos, tai be abejonės jų tikimybė pasveikti ir toleruoti gydymą dėja yra labai labai maža. Kaip ir minėjau, svarbus veiksniai tai yra buvusios kraujo lygos, tokios kaip mielodisplastiniai sindromai, arba pacientam prieš tai dėl kitokių priežasčių taikytas praeityje chemoterapinis arba spindulinis gydymas. Taip pat be abejonės svarbus ir tų vėžinių ląstelių skaičius kraujyje, jeigu jis yra labai didelis, tai be abejonės ir pacientų būklė tikrai būna sudėtingesnė, ir sukontroliuoti tą ligą paprastai būna nemažas iššūkis. Taigi, iš esmės pakalbėsime apie gydymą ir kuomet mes turime naujai diagnozuotą ūminės mieloleukemijos atvejį, paprastai gydymas suskirstomas, galima skirstyti į tris grupes. Tai yra intensyvaus gydymo variantą, neintensyvaus gydymo arba jau visai paliatyvaus gydymo. Tai pagrindinis veiksnys, kuris arba veiksniai, kurie lemia gydymo pasirinkimo, be abejonės yra keli. Vienas iš pagrindinių, kaip minėjau, tai yra amžius, tai yra fizinė būklė ir fizinis pajėgumas priklausomai pagal tam tikras skaičiuoklės. Be abejonės tai yra gretutinės lygos, kuo yra mūsų pacientas labiau sergantis įvairiom inkstų, kepenų, plaučių, širdies lygom, tai be abejonės jo tolerancija intensyviam gydymui yra gerokai mažesnė. Taip pat, jeigu mes turime tam tikrus genetinius žymenis, arba pacientai, kaip minėjau, turėjo kitas prieš tai diagnozuotas kraujo ligas, ir dabar ūminė mieloleukemija yra kaip antrinė transformavusi iš tos buvusios kraujo ligos. Tai tie visi veiksniai, bendras veiksnių kompleksas iš tikrųjų, mūsų pacientui vis dėlto rodo, kad turėtų būti taikomas švelnesnis, mažiau intensyvus gydymas, kadangi jeigu mes taikysime intensyvų gydymą, šalutinių reiškinių, ypatingai pavojingų gyvybei šalutinių reiškinių, tikimybė yra labai labai aukšta.
Paliatyvus gydymas iš tikrųjų yra renkamas jau tik tais, na, tiems pacientams, kurie yra labai sunkios būklės, negalintis apsitarnauti, paprastai jau gulintis tik tais lovoje ir tokiu atveju, na, jie negalėtų toleruoti jau jokio gydymo. Tai paprastai tada renkamas tik tais kraujo perpylimų taktika, tai yra su tikslu palaikyti minimalius toleruotinus kraujo rodiklius. Na, antibiotikai, jeigu tai yra kažkoks infekcinis epizodas. Na, o jaunesni, tvirtesni pacientai be abejonės yra gydomi intensyviai su tikslu jiem pasiūlyti maksimaliai stiprų gydymą ir be abejonės maksimaliai didelius šansus pilnai pasveikti nuo ūminės mieloleukemijos. Iš esmės visą tai galime susumuoti ir sudėti į tokią bendrą paveikslėlį, tai yra būtent svarstyklių principas, kuomet iš esmės vienoje svarstyklių pusėje mes turime pasveikimą ir gydymo intensyvumą, iš kitos pusės mes turime šalutinius reiškinius. Ir šitoj vietoj mes turime tikrai surasti balansą tarp šalutinių reiškinių ir gydymo intensyvumo bei šansų pasveikti. Be abejo, nes, kaip minėjau, jaunesni pacientai gali toleruoti tą gydymą ir gali toleruoti tos šalutinius reiškinius sunkius, tuo tarpu vyresni, blogesnės būklės pacientai dėja negali toleruoti ir tų šalutinių reiškinių tikimybę mes turime, na, kaip įmanoma, labiau sumažinti renkant švelnius metodus ir be abejonės, na, tokiu metodu mes, na, mažiname jų šansus pilnai pasveikti. Taigi, koks intensyvus gydymas yra taikomas pacientam mūsų centre, tai be abejonės pagrindinės akcentas šitoj vietoj yra, na, intensyvi chemoterapija, kurios metu yra skiriami du vaistai pagrinde, tai yra citarabinas, chemoterapinis vaistas, kuris laša 7 dienas, na ir 3 dienas laša kitas vaistukas, tai yra daunorubicinas arba gali būti kitas idarubicinas, iš esmės tai yra, na, vadinamoji pacientų raudonoji chemija, kadangi yra raudonos spalvos tas vaistas praskiestas ir iš esmės dėl to, na, ta gydymo schema ir vadinama 7+3, schema yra naudojama beveik 50 metų ir iš tikrųjų jinai pasižymi, na, tikrai gerų efektyvumu. Tik tiek svarbu suprasti, kad, na, po šio gydymo iš tikrųjų ne tik vėžinės ląstelės yra sunaikinamos, bet keliom savaitėm ir paciento sveika kraujodara negali veikti ir pacientui dalį kraujo ląstelių be abejonės mes gražiname su perpilimais, būtent raudonųjų kraujo kūnelių ir trombocitų, bet pagrindinės ląstelės, neutrofilai, jų iš tikrųjų yra, na, didelis trūkumas ir pacientai, didžioji dauguma pacientų tikrai patiria tų sunkių infekcijų ir plaučių uždegimų, ir kraujo užkretimų, šlapimo infekcijų, virškinamojo trakto infekcijų, veido daubų uždegimų ir taip toliau. Tai be abejonės per tą vat kraujodaros duobę vadinamąją, ne, mūsų pacientus gelbsti, na, labai stiprus antibiotikai, prieš grybeliniai vaistai, prieš virusiniai vaistai. Bet jeigu viskas tvarkoje, po 3-4 savaičių nuo chemoterapijos pradžios kaulų čiulpose, jeigu yra pasiekiama remisija, o remisija yra vadinama tokia būklė, kai mes kaulų čiulpose turime mažiau nei 5% tų blastų, tai jau tokiu atveju atsiranda vietos kraujodarai pilnai savaime sveikai atsistatyti ir mūsų paciento tyrimuose mes be abejonės matome greitai atsistatančią kraujodarą, augančius sveikų ląstelių skaičius, augančius neutrofilų skaičius ir be abejonės visos komplikacijos ima rimti ir pacientas ima gana greitai sveikti. Pagrindinis vaistas šituo atveju yra būtent sveika paciento kraujodara. Pagal jau mano minėtas genetinės pažaidas, iš tikrųjų yra dar papildomi vaistai, kurie gali būti pridėti prie standartinės chemoterapijos. Tai turint tam tikras mutacijas gali būti pridėtas vienas arba kitas taikinių terapijos vaistas, na, kurie dideliais tyrimais yra įrodyti, kad kartu derinyje su chemoterapija pagerina pacientų išeitis turinčius tam tikras genetinės pažaidas, tai yra padidina remisijų skaičių, sumažina ligos atkryčio tikimybę, na ir bendrai lemia prailgėjusį išgyvenamumą.
Taigi, jeigu viskas klostosi gerai ir mūsų pacientas po pirmo šito vadinamojo indukcinio kurso pasiekė remisiją, tai yra pilną atsaką, toliau gydymo rezultatą mums reikia būtinai užtvirtinti arba kitaip konsoliduoti. Jeigu mes to nedarysime iš tikrųjų ir po pirmo kurso mes pacientą paleisime tiesiog džiaugtis į namus, tai na, labai didelė tikimybė, kad už poros mėnesių jis sugrįš su ligos atkryčiu dėje, bet na, pirmas kursas jisai niekada negali praktiškai pilnai sunaikinti visų vėžinių ląstelių. Dėl to tam yra skiriamas užtvirtinamasis gydymas su didesnėm chemoterapinių vaistų dozėm, bet vėlgi atkreipsiu jūsų dėmesį, na, pacientai į šitą gydymo stadiją ateina jau iš esmės neturintis vėžinių ląstelių arba turintis jų labai minimalius skaičius ir iš esmės jie yra be simptomų, pasveikę, geros būklės ir ta gydymo tolerancija yra gerokai geresnė negu pačio pirmo kurso. Ir po to užtvirtinamojo chemoterapijos kurso iš esmės dažniausiai šiuo metu yra priimamas sprendimas, ar pacientas keliauja į kito žmogaus kaulų čiulpų transplantaciją, tai dažniausiai, kaip ir minėjau, tai yra remiamasi pagal na, tą genetinę klasifikaciją rizikos grupę, tai vidutinės ir, aišku, blogos rizikos grupės pacientai tikrai turi keliauti kaulų čiulpų transplantaciją, kitaip yra didelė tikimybė, kad liga sugrįš ir kitas svarbus aspektas yra jų fizinė būklė, kad jie nebūtų be abejonės blogos fizinės būklės, nes jie taip pat negali pakelti tada kaulų čiulpų transplantacijos. Na, o tie pacientai, kuriem sekasi gerai ir jie turi tą palankę genetinę rizikos grupę, jiem paprastai užtenka dar 2 chemoterapijos kursų ir jeigu po jų viskas yra gerai, tai yra molekuliniais jautriais labai tyrimais, mes matome, kad ligos ląstelių nėra, tada pacientai na, gali po iš viso 4 gydymo kursų keliauti stebėjimą. Bet, na, tokių pacientų dėja yra mažuma, tik apie 10%. Visiems kitiem, iš esmės, jeigu yra galimybė, mes turime atlikti alogeninę kaulų čiulpų transplantaciją. Vėlgi, šitoj vietoj labai svarbus veiksnys transplantacijos yra tas, kad iš vienos pusės mes iš esmės keičiame mūsų paciento kraujodarą į kito sveiko donoro kraujodarą. Antras dalykas tai, kad prieš transplantaciją yra duodama irgi paruošiamoji chemoterapija, kuri taip pat naikina likutinės vėžinės ląsteles, kiek jų ten būna belikę. Na ir trečias ir svarbiausias veiksnys, tai jau yra po transplantacijos, mūsų paciento organizme formuojasi nauja imuninė sistema, naujas imunitetas, donorinis imunitetas, na, kuris yra svetimas ir kuris yra piktesnis ir jisai turi atpažinti tas likutinės vėžinės ląsteles, jas naikinti ir neleisti vykti ligos atkryčiui. Tai yra vadinamasis transplantacijos prieš leukemiją efektas. Tai būtent dėl to, dėl šitos priežasties ir bendrai dėl tų 3 priežasčių, kuriuos įvardinau, dauguma pacientų turi keliauti į alogeninę kaulų čiulpų transplantaciją. Taigi, tai buvo intensyvaus gydymo kelias. Vėlgi, kaip atsimenat, iš esmės dauguma pacientų yra vyresnio amžiaus ir jiem intensyvus gydymas ir kaulų čiulpų transplantacija, na, nemažai atvejų negali būti atliekama. Tokiu atveju mes turime rinktis švelnesnį gydymą. Tai yra neintensyvų gydymą, kadangi intensyvaus gydymo metu, kaip minėjau, tikrai praktiškai visi pacientai turi vienokių ir kitokių sunkių šalutinių reiškinių. Tai šitie gydymo metodai yra švelnesni ir iš tikrųjų, na, paskutiniais metais mes be abejonės džiaugiamės įvykusiais proveržiais, nes būtent neintensyvaus gydymo variantuose dabar mes turime gerokai na, didesnį pasirinkimą ir per pastaruosius kelis metus prie to ypatingai prisidėjo taikinių terapijos vaistų rezultatai, kurie aiškiai rodo, kad deriniuose, o kartais ir tiesiog vienintelis taikinių terapijos vaistas, na, kuris neretai būna tiesiog geriama tabletė, iš tikrųjų mums duoda labai gerų rezultatų. Tai, ką mes dabar galime pasiūlyti pacientam iš neintensyvaus gydymo,
Tai yra, na, decitabinas. Decitabinas, na, nėra kaip taikinių terapijos vaistas. Jisai veikia šiek tiek kitaip ir net negu chemoterapija. Jis yra švelnesnis vaistas, veikiantis lėčiau, bet iš esmės, na, jisai praeito dešimtmečio viduryje buvo kaip ir gydymo standartas pacientams sergantiems ūminė mieloleukemija ir kuriems, na, neintensyvaus gydymo mes skirti negalime. Dabar jau nuo šių metų, turint didelių tyrimų rezultatų atsakymus ir turint mūsų centre galimybę skirti su decitabinu venetoklaksą. Tai yra vaistas, taikinių terapijos preparatas, kuris veikia labai labai kryptingai tik į tam tikrą baltymą vėžinėje ląstelėje, ko pasekoje vėžinė ląstelė skatinama savaime numirti, nustoti daugintis ir tiesiog numirti. Tai būtent šitas derinys mūsų centre nuo šių metų yra naudojamas ir tikrai mes džiaugiamės galimybę, kad galime skirti tokį modernų gydymą mūsų pacientams. Bet vėlgi tas derinys taip pat yra susijęs ir su didesne šalutinių reiškinių tikimybė. Dėl to, kai kuriem pacientam vis dėlto turi būti skiriamas tik tais decitabinas, na, siekiant sumažinti labai labai sunkių, ypatingai infekcinių komplikacijų riziką, dėl kurių, na, mes galime ir netekti paciento. Na ir trečias variantas, kuris dabar jau vis mažiau yra renkamasis, jisai toksai pavadinkim kaip rezervinis, labai nedideliai pacientų grupiai, gali būti skiriamas tas pats chemoterapinis preparatas citarabinas, apie kurį minėjau prie intensyvaus gydymo, tik tais, na, čia jisai skiriamas gerokai mažesnėse dozėse. Taigi iš esmės mūsų pacientai šiuo metu jau turi, na, tikrai bent keletą variantų, kaip mes galime juos gydyti neintensyviai, tai yra su mažesne šalutinių reiškinių tikimybė, bet su, na, vis dėlto vis tiek tikrai nemažais šansais pasiekti remisiją ir gyventi kokybiškai, be kraujo perpilimų, be blogų kraujo rodiklių ir taip toliau. Taigi, tiek pacientai, kurie buvo gydyti intensyviai ir netgi su kaulų čiulpų transplantacija, arba tie pacientai, kurie buvo gydyti neintensyviai, iš esmės vis tiek labai nemaža dalis jų patiria gydymo nesėkmę, kuri iš esmės yra ligos atkritis. Yra daug įvairių mechanizmų, dėl ko ūminė mieloleukemija atkrinta. Paprastai tai yra dėl to, kad iš tikrųjų šita liga pasižymi labai labai didelę, na, genetinį įvairovę. Ir dalis ląstelių gali būti jautresnės gydymui, o dalis ląstelių, turinčias šiek tiek kitokias genetinės pažaidas, gali ir būti mažiau jautri gydymui ir būtent jau sukelti tą gydymo atkritį, ligos atkritį. Na ir ką tokiu atveju daryti? Svarbu iš tikrųjų paminėti, kad pacientai, kuriem liga sugrįžta po remisijos, o ypač tie pacientai, kurie nereaguoja į standartinį gydymą pačioj pradžioj, pasižymi iš tikrųjų labai liūdna prognozė, jų išgyvenum iš tikrųjų yra trumpi ir sėkmės tikimybė jų pasveikimo dėja, na, standartiškai yra laikoma nedidelė. Bet vėlgi, dėl mano minėto, na, proveržio per paskutinius kelius metus iš tikrųjų netgi 14 vaistų buvo registruoti ūminės mieloleukemijos gydyme ir nemažai jų dalis būtent, na, yra skirta šitiems pacientams, kuriems jau yra diagnozuota gydymui atspari arba atsinaujinusi ūminė mieloleukemija ir mes aiškiai matome, na, gerėjančius rezultatus, na, didėjantį remisijų skaičių ir ilgėjantį išgyvenamumą. Ta gydyma, kurį mes galime pasiūlyti tokiem pacientam, aš irgi suskirščiau į tris grupės. Tai iš esmės intensyviausias gydymas, tai gali būti didelių dozių chemoterapija, bet vėlgi toks gydymas yra, na, paliekamas tik tais jauniausiam, tvirčiausiam pacientam, kadangi yra siejamas su labai didelė gyvybei pavojingų šalutinių reiškinių tikimybė. Vis dažniau mūsų centre yra taikomas būtent taikinių terapija paremtas gydymas, tai yra vėlgi tuo pačiu vaistų venetoklaksų ir mažų dviejų chemoterapinių dozių derinių ir iš tikrųjų esame labai patenkinti šituo protokolu, kurį naudojame mūsų pacientam tikrai labai sėkmingai. Vėlgi, dar kartą lygai įvedus į remisiją, pasiekus atsaką, pacientai gali
na, keliauti į kaulų čiulpų transplantaciją, jeigu jie prieš tai nebuvo transplantuoti, o kai kuriais atvejais netgi ir į antrą pakartotinę kaulų čiulpų transplantaciją. Tai iš esmės tai yra būtent na, intensyviausias gydymo variantas. Pacientam, kurie na, negali toleruoti intensyvaus gydymo, mes irgi taip pat turime ką pasiūlyti, ypatingai tiem, kurie turi tam tikrą genetinę pažaidą, tai yra vadinamąją FLT3 mutaciją nustatytą vėžinėse ląstelėse. Na, tokiu atveju yra taikinių terapijos vaistas gilteritinibas, kuris irgi yra prieinamas mūsų centro pacientam, kadangi dalyvaujame na, vilties programoje ir tokie pacientai gauna mūsų centre šitą vaistą, tai yra vėlgi geriamas tabletinis vaistas, kurį pacientai gali vartoti namie ir iš tikrųjų net iki 50% pacientų gali pasiekti vėlgi pilną remisiją. Tai yra tikrai labai labai svarbu ir be abejonės mažas šalutinių reiškinių skaičius yra kitas privalumas šito gydymo. Pacientai, na, kurie negali toleruoti intensyvaus gydymo ir neturi minėtos genetinės pažaidos savo ląstelėse, gali gauti kitokį taikinių terapijos vaistą, tai yra vėlgi glazdegibas, dar vienas vaistas, kuris irgi įrodė savo efektyvumą ūminė mieloleukemija, būtent gydant tuos pacientus, kurie yra netinkami intensyviam gydymui. Tai yra geriamas vaistas, kuris taip pat skiriamas su mažų dozių chemoterapija ir vėlgi mūsų centre taip pat šitas vaistas yra prieinamas ir turime jau nemažą grupę pacientų, kurie gauna gydymą ir dalį jų tikrai yra sėkmingas. Jeigu tai yra pacientai po kaulų čiulpų transplantacijos, kuriam liga sugrįžo ir yra netinkami intensyviam gydymui, mes galime bandyti na, perpilti dar papildomai donoro limfocitų. Tai yra vėlgi na, tokia imunoterapijos variantas, kuomet perpilam tų agresyviausių imuninių donorinių ląstelių, kad jos na, kovotų su ligos ląstelėmis, bet be jonės tokio na, gydymo variantas yra renkamas tiem pacientam, kuriem mes matome, kad dar yra labai nedaug tų vėžinių ląstelių, bet jeigu jau tas atkritis yra labai labai stiprus, mes matome labai daug kaulų čiulpose vėžinių ląstelių, šita donoro ląstelių infuzija, na, jinai labai didelė tikimybė, bet dėja nesuveiks. Na ir tie pacientai, kurie dėja yra netinkami jokiam gydymui, tai vėlgi jiems lieka tie patys kraujo komponentų perpilimai, antibiotikai, na ir komforto užtikrinimas ir kitas simptominis gydymas. Kalbant apie pasveikimą, iš tikrųjų mes matome, kad jaunesni iki 50%, iki 50 metų pacientai, na, bendrai apie pusę jų mums pavyksta sėkmingai išgydyti. Deja, didėjant su amžiumi ir ypatingai pacientam na, virš 70 metų, šansai pasveikti deja mažėja ir jie dramatiškai mažėja. Bet vėlgi atkreipsiu jūsų dėmesį, kad duomenys tai yra jau, na, pavadinkime istoriniais duomenimis 2009 metų. Per 10 metų hematologijoje iš tikrųjų vyko na, labai labai dideli proveržiai šitos ligos gydyme. Tai aš manau, kad vėlgi, darant tokią analizę už kokių kelių metų, tikrai na, tas išgyvenamumas, pasveikimas ir tos kreivės turėtų atrodyti geriau, ypač vyresnių pacientų grupėje. Dėl to, kaip minėjau, kad būtent dabar taikinių terapija, kuri iš tikrųjų būtent ir skiriama tiem pacientam, kurie negali toleruoti intensyvaus gydymo, na, vis daugiau mes turime duomenų apie jos efektyvumą. Ir galimybę išgelbėti mūsų pacientus. Na ir dar pabaigoje trumpai norėčiau užsiminti apie vieną ūminės mieloleukemijos rūšį, kuri na, visiškai išsiskiria iš visų kitų, apie kurias mes iš esmės dabar taip ir pakalbėjom. Tai yra ūminė promielocitinė leukemija. Tai yra vienas iš ūminės mieloleukemijos variantų ir jam yra būdinga labai specifinė mutacija. Tai yra tam tikras mutuotas genas, ir iš esmės jį nustačius genetiniais tyrimais per paprastai dieną ar dvi, mes iš karto galime teikti, kad pacientas serga būtent šita ūminės mieloleukemijos forma. Pagrindiniai ypatumai yra tie, kad yra smarkiai sutrikdoma krešėjimo sistema. Tie vėžiniai blastai arba šiuo atveju promielocitai iš tikrųjų pasižymi tuom, kad labai sutrikdo krešėjimo sistemą ir pacientai na, gali turėti gyvybį pavojingų kraujavimų arba atvirkščiai rečiau, bet tų trombozių
Ir gydimo tikslas šituo atveju skiriasi nuo standartinės ūminės mieloleukemijos gydimo dėl to, na, kad šitos lygos ląstelės iš tikrųjų yra labai jautrios brandinimui. Ir jau dabar mūsų centre yra taikomas modernus ir labai efektyvus gydimas, kurio metu iš esmės na, vėžinės ląstelės yra subrandinamos ir jos savaime miršta. Tai tokiu atveju iš esmės mums nereikia chemoterapijos, nereikia visų tų šalutinių reiškinių, kurie yra siejama su didelių dozių chemoterapija ir iš tiesų pasveikimas nuo šitos ūminės mieloleukemijos formos siekia na, daugiau nei 90%. Be abejonės pagrindiniai du iššūkiai yra gydymo pradžioje, tai yra suvaldyti krešėjimo sistemos sutrikimus ir be abejo, jeigu atsiranda retai, bet gali atsirasti būtent to ląstelių brandinimo gydymo komplikacijos. Tai labai dėkoju Jums uždėmesi ir tikiuosi, Jums buvo naudinga.